išaiškino, kai buvo kitas išaiškinimas, jūs nešnekėjote. Čia trukdo tamsulė vykdyti. Jūs palaukite, kokia buvo situacija prieš tai, ar ne? Reiškia, čia per spaudą kiek primeluota, va dabar irgi per spaudą, kad užėmėm tą katilinę, sužeidėm žmogų, ten paėmėm įkaitis, nu ką? Šitą žiūrėkit, aš ką noriu pasakyti. Nu, tai, ta prasme, reiškias, iš viso net... Negalima taip teisinį valstybį vieną aiškinimą skaityti, kad aš to klausau, kitą neklausau. Tai jo, tai jūs dabar suprantat? Viskas konkrečiai. Ne, nu tai vat, lasda turi galus ir labai gražiai apsiverčia. Suprantat, kaip, reiškia, jūs pareiškėt, kad čia nesąmonė, neteisė, tai, reiškia, vienoj vietoj jūs nežiūrite teisinius dalykus, kitoj žiūrite teisinius tai dalykus. Tai gal turit dokumentų kažkokių? Tai apie tuos teisinius dalykus labai aiškiai šnekės pačios teisininkai, bet aš šneku žmoniškai. Jeigu mes žmoniškai nelabai nusišnekėtų. Tai vat mes, kokių nesąmonių mes Lietuvoje ir turim dažniausiai problemą, kad kai man naudinga, aš žiūriu statymų, kai nenaudinga, aš jų nežiūriu. Todėl mes ir turim tas teisinės kolizijos. Mums tai įdomu apie naujausią, aš Ukmergės apylinkės teismo. Tai iš tikrųjų gavom Ukmergės rajono apylinkės teismo nutartį, kurie buvo sustabdyti Antstolės veiksmai, vykdant Vilniaus apygardos teismo spalio pirmos dienos nutartį. Tai tokiu būdu Ukmergės rajono apylinkės teismas iš esmės sustabdė aukštesnės instancijos teismo Vilniaus apygardos teismo nutarties vykdymą. Tai manom, kad tuo viskas ir pasakyta. Bet kas toliau bus, kokie veiksmai jūsų, sakykime, galimi? Ir kas bus, kuris rūpinsitės, jūs ar Ukmergės šilumą, ar tolimesnių šilumos? Tai mūsų nuomonė, Vilniaus apygardos teismas spalio pirmos dienos nutartimi į tuos visus klausimus jau atsakė. Atsakė, kad miesto energija yra licencijuotas tiekėjas, jis turi tiekti šilumą, o savivaldybė įpareigojo netrukdyti ir leisti naudotis perimtų valdyti turtu. Tačiau šios dienos įvykių matėm, kad Ukmergės savivaldybė netgi pasitelkusi apylinkės teismą su teisėjų pašaliu prieš akyje, daro visokiausias kliūtis, kad šis procesas vyktų kuo ilgiau, kuo sudėtingiau. Ir galimai gyventojai vėl kentėtų dėl netikiamų karšto vandens ir šilumos. O kaip dar kaltina į savivaldybės pranešimą spaudai, kaltina, kad jūs naudojate smurtą, sužįsti žmonės? Niekada smurto nenaudojam, ne vieno sužįsto žmogaus nei aš, nei turbūt jūs nematėme. Bet šiandieninis konfliktas buvo ryte? Šiandieninis konfliktas iš esmės buvo dėl to, kad savivaldybės atstovai atsisakė įleisti Antstolę į katilinę kartu su mūsų bendrovės atstovais ir jos sukviesti prie katilinės piketuotai ar mitinguotai irgi tam priešinosi teisėtiem Antstolės nurodymam. Policijos pareigūnai iškviesti atvyko, tačiau savo pareigūnį atliko ir Antstolė nesudarė galimybės įvykdyti nutartį. Kuris dabar teisėtas yra, neteisėtas yra, ar nežinau, kuris teiks čia nečiūrė? Tai ši katilinė buvo perimta dar iki to momento, kol buvo sustabdyti Antstolės veiksmai vykdomoje byloje. Ir šiuo metu čia šilumą karštą vandenį tiekia miesto energija. Tai jeigu nesulauksime eilinio akibrokšto iš savivaldybės pusės, eilinių neteisėtų veiksmų, tai su šilumos ir karšto vandens tiekimu viskas turėtų būti gerai. Skundime akivaizdžiai neteisėtus Antstolės Jutkienės veiksmus vykdant. Atseit vykdant šitą nutartį ir teismas priėmė sprendimą sustabdyti vykdymo veiksmus šioje byloje, kol bus išspręstas mūsų skundas išnagrinėtas. O kaip dabar su katilinėm? Katilinės valdo ir toliau Ukmergės šiluma, tiekia vandenį Ukmergės šiluma. Šioje katilinėje, mano žiniom, dar yra neteisėtai patekusių asmenų iš miesto energijos, ar nebėra jau? Ir. Tiekia šilumą, Ukmergės šilumą, kaip ir priklauso Ukmergės rajone. O kaip toliau dabar gali būti? Toliau teisminiai ginčiai vyks Vilniaus apygardoje, o šiai dienai, kadangi yra ekstremali situacija, šilumą tieks Ukmergės šilumą ir toliau. Pas save trakose prie rajono savivaldybės dėl prieno energijos. Bet mūsų valdžia kitokia, suprantat, mums sunkiau. Mes vat reikalavom jau seniai, prieš metus du, mes iš karto pajutom, kad jie nori mus parduoti, mūsų kaina didesnė negu pas jūs. Ir pardavė trakose administracinį pastatą prieno energiją, pardavė katilinę, dabar iš naujo statų ir leidžia didžiulius pinigus. Ne, dabar mūsų reikalavom, kad atpirktų, taip, investicinių planai įtrauktos
pajamos, kad reikalauja, kad vėl atpirktų savivaldybė ir renovuotų. Palauk, kokius pardavė? Pati savivaldybė pardavė? Taip, tai buvo sudaryta koncesijos sutartys, labai gudriai pasitempus. Oi, ten koncesijos sutartys.